Labas rytas, Rugėlė. Labas rytas. Labas. Labas, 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 Rugėlė, labas. Labas, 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 Rugėlė, labas. Šiandien su jum pasisveikinam. O dabar mes išvirsime košytės. Na ir pabandykim. Rankytę ir virti košytę. Virė, virė košę, laikėjęs ir lošę. Virė, virė košę, laikėjęs ir lošę. Dabar pištukam davė valgyti kažkas. Tam davė kalėdas, tam davė kalėdas, tam kad valgė košytės, tam kad klausė mamytės.